Prieš porą metų atsikrausčius ir pradėjus dirbti čia su Vačiūnų bendruomenė, susidūriau su tokia dilema, kad labai norėjosi įtraukti bendruomenę į veiklas. Ir bebendraujant įvairiais klausimais, susipažinau su tokia buvusia lietuvių kalbos mokytoja Julė, kuri lyg tarp kitko užsiminė man apie čia veikusi fabriką kažkadaise. Užsikabinau šitos visos idėjos ir galvoju, kaip įdomu ir ką galima būtų iš to padaryti. Po truputėlį pradėjau vystyti idėją, kas tai galėtų būti, ir taip gimė mintis sukurti projektą Fabriko mitas. O pati projekto idėja atsispiria iš esmės nuo fabriko. Fabrikas drobė verpė siūlus, tuos siūlus jie po to eksportuodavo. Pirma dalis šito projekto yra dokumentinio filmo kūrimas. Mūsų pagrindinė idėja buvo, jog šitą patį filmo scenarijų, idėjas padiktuotų pati bendruomenė, kad tai būtų ne tik režisieriaus kažkokia idėja iš šono atėjusi, o kad tai papasakotų pati bendruomenė. Antras etapas būtų spektaklio kūrimas ir pati idėja buvo iš filmui skirtos medžiagos sukurti spektaklį. Trečia dalis šito projekto būtų išvyka į Merkinės fabriką, į buvusią dvarvietę. Idėja yra parodyti, kaip buvusios tokios industrinės vietos gali tapti kažkokiom meniniam kolaboracijom skirtos vietos, tiesiog įkvėpti bendruomenę, kad ateityje galbūt ir mes galėtume kažką panašaus čia sukurti. O jau ketvirta dalis būtų filmo pristatymas ir archyvinių nuotraukų paroda, kurią mes esame irgi numatę į projekto veiklas. Bendruomenė pati gauna finansavimą, tačiau tikrai jo neužtektų įgyvendinti tokiam dideliam projektui, jeigu nebūtų investicijų iš ES. Tai iš esmės šita investicija padeda įgyvendinti projektą, kuris tikrai nemažai kainuoja ir manau, kad turės didelės vertės pačiai bendruomeniai. Viso projekto vertė yra beveik 12 000 eurų. Prie mūsų dar šiek tiek prisidėjo ir Druskininkų savivaldybė finansuojant šitą projektą. Tai didžioji dalis, apie 6 000, teko dokumentinio filmo kūrimui, vėliau spektakliui ir dramaturgijos paruošimui, tai apie 2 500 mes skiriame spektakliui, spektaklio apšvietimui, scenografijai, taip pat parodai, tai esame numatę 1500 tam, o Merkinės fabriko išvykai taip pat esame nusimatę apie 1700. Toks projektas, kaip ir kiti galbūt projektai, padeda bendruomeniai aktyviau veikti iš esmės, nes bendruomenė turi kažkuom prisivilioti, kažkuo ją pritraukti. Tai atradus tą bendrą tašką, kurti filmą, tarkime, apie pačią bendruomenę, aš manau, kad bendruomeniai automatiškai visą tai pasidaro daug įdomiau, kadangi tai yra apie juos, kad tai nėra apie kažką iš išorės, tai yra apie juos pačius ir jų istoriją. Patys senjorai ypatingai aktyviai dalyvauja tiek spektaklio kūrime, tiek filmavimo pasiruošime. Jie dalinasi savo medžiaga, tai mes labai dėkingi iš tikrųjų ypač seniorams, kurie čia yra aktyviausi ir kuriems panašu, kad šita istorija turbūt ir yra svarbiausia, kad mes ją užfiksuotume. Taip pat toks projektas leidžia parodyti ir jauniems žmonėms, kokios yra ateityje galimybės, galbūt jiems patiems ateityje įsitraukti į meninių, dokumentinių ar kitokių žanrų filmus, nebūtinai filmus, galbūt tiesiog į kino industriją, reklamos industriją, tai supažindinti su galimybėmis, ką jie patys galėtų daryti ateityje.